Ir šią gražią dieną mes testuosim Starleto lambda zondą, kuris yra va štai ten. Iškiek kaip matot, atjungta yra, galima ir neišėjimus pratestuot, užkūrus variklį ir užkaitinus gerai gazą palaikant. Bet biški čia gaunasi šilta ir kitas dalykas, labai sunku prieiti prie tų laidų ten. Žodžiu, paimsim, mes geriau jį išsuksim ir pratestuosim išimtą. Parodysiu visą procedūrą. Štai lambda zondos išimtas ir dabar. Trumpai pasistengsiu papasakot, kaip čia kas yra, kam skirtas ir kokių jų yra. Tai lambda zondas yra skirtas, kad jisai, būtent šitas yra deguonies matuoklis, taip sakant, O2 sensorius. Tai jisai matuoja išmetimo dujose, kiek yra deguonies likę. Ir gaunasi žodžiu, kad jisai pats sukuria voltažą. Ir ta prasme tas voltažas būna nuo 0 iki 1. Ir tarkim tas toksai kaip ir. Nu čia, ta prasme, tarkim, važiuojant ramiai, tai turėtų būti 0,5 volto. Taigi šitas lambda zondas siunčia tą voltažą į variklio kompą. Variklio kompas pažiūri pagal voltažą, reikia paliesinti arba pariebinti mišinį. Ir gaunasi, kad žodžiu, jisai šiek tiek jį pariebina. Tada žiūri, ką lambda zondas parodys, tada biškį jisai parodo, kad periebu, tada jis biškį paliesina, tada jisai mato kompas, kad perliesa, tada biškį pariebina. Bet labai mažai, minimaliai ten taip svyruoja ir taip gaunasi, kad lambda zondo kreivė va tokia va. Nu, jeigu kreivę žiūrint voltažu. Tai va, o jeigu visą laiką yra vienodas to prasme kiekis, tarkim kompas nieko nemato ir jisai kažkokį ten laisvų apsukų ar važiuojant ten, nesvarbu, tiesiog palaiko mišinį visiškai nieko nekoreguojant ir apsukos irgi nekinta ir panašiai gazas ten viskas vienodai, tai tada voltažas lambda zondo irgi būna vienodas, visada toksai, o tas kaitaliojimasis, ta kreivė tokia gaunasi dėl to, kad kompas pariebina, paliesina, pariebina, paliesina, kai jisai mato lambda zondą. O pačių lambda zondų būna skirtingų, sakyčiau, gal 5 rūšių, tiksliau penkta rūšis, tai jau yra biški atskiras reikalas. Tai žodžiu, bet šitų at, tipai tai yra ką, vieno laido tai gaunasi signalo laidas ir masę jisai iš korpuso pasiima, dviejų laidų, kai masę ir signalą jisai laidais ima, iš korpuso neima minusų. 3 laidų, kai yra 2 laidai, tarkim čia pavyzdžiui, nu, dažniausiai būna vienodų spalvų. Tai 2 laidai yra vienodos spalvos tam pakaitinimo elementui, kad greičiau lambda zondas įkaistų, nes kol jisai neįkaitęs iki darbinės temperatūros, ten žodžiu karštos, neatsimenu dabar skaičiukų, tai žodžiu, kol jisai neįkaitęs, tol jisai nerodo normaliai to mišinio, ta prasme deguonies kiekio. Taigi čia yra, būna pakaitinimo elementai, tai 3 laidų, 2 laidai pakaitinimo elementas ir 1 signalų. Ir masę signalų ima jisai vėlgi iš korpuso. Šitas yra 4 laidų, tai kaip matot, žodžiu, šitai bus juodi pakaitinimo elementas. Ir mėlynas ir baltas bus vienas masė, kitas signalas. Neatsimenu dabar kaip ten ką, bet Google'e labai nesunku išgooglint, kuris yra signalas, kuris yra masė. Dar kitaip, kaip galima sužinoti, kuris masė, kuris yra signalas, tai kaip mes jį testuosim šitą lambda zondą dabar, jeigu jisai veikia, tai mum parodys voltmetras ar multimetras, galim panaudoti bet kurį, geriau ir su rodyklė voltmetras yra, nes multimetras jisai, nu, ne taip greit reaguoja, taip sakant, ir mes tiksliai labai taip šustrai nepamatysim, nu, bet taip pratestuoti labai lengvai tai tikrai galima. Taigi, žodžiu, jeigu mums rodys sujungus čia tuos šiuo atveju baltą ir mėlyną sujungus laidukus, jeigu rodys su minusu, tai tada reiškia, kad mes ne taip sujungėm ir tada pliusas tas, kuris raudonas bus ir kai rodys be minusu. O dabar ką mes darysim, tai tiesiog mes įkaitinsim šitą lambda zondą su šituo torču ir tada jisai, kai pasieks temperatūrą tą, kurią reikia, tai jisai matuos, kiek yra deguonies čia, būtent toje vietoje, čia kur kaitinu, čia aišku, nieko jisai nepamatuos reikšmingo mums, tik tai esmė, kad jis turi rodyti voltažą didesnį ar mažesnį priklausomai, kiek čia toj nugausis čia tam visam nesąmoniai deguonies jisai kiek pamatys. Ir jisai kaip jis matuoja tą deguonį, tai jisai ne tai, kad matuoja deguonį, bet jisai lygina. Lygina, va šičia yra skilutis, tokios, jisai per šičia paima orą palyginimui. Palyginimui jisai lygina tą orą, kurį gauna šičia ir kuris yra išmetime. Čia tarkim įsivaizduokim, kad čia yra išmetimo vamzdis šitas baltas flakonėlis. Jeigu mūsų išmetimas yra kiauras, tarkim šičia pavyzdžiui yra prakiurę, ne? Pučia šičia lauk išmetimo dujas, tada gauna šičia išmetimo dujų irgi šiek tiek mažiau deguonies ir tada gaunasi, kad mūsų lambda zondas nemato tikrosios esmės, kas yra išmetime. Nu gal čia iš tikrųjų net nereikšminga, bet esmė, kad tokia teorija irgi yra.
Arba, pavyzdžiui, jeigu nutrūksta mūsų išmetimas čia nuo variklio kažkur tai ir nukrenta, tai šis lempos zonas vėlgi nematome. Sąmonę rodo per liesą, tada variklis užriebina belę, kaip ten karo čia, ir tada šaudom ugnį, ten sukus eina ir panašiai. Na ir kągi, matome jau kažkokį veiksmą. Bet kaip mato, dabar rodo su minusu. Reiškia, kad aš atvirkščiai sujungęs esu. Reiškia, pliusas yra ten, kur dabar įkištas minusas. Tai jisai minusas. Taip, pliusas gaunasi, kad tas signalas yra mėlynas. O baltas gaunasi, kad yra masė, nes aš sujungęs dabar atvirkščiai. Na ir matom, kad mūsų lambda zondas yra gyvas. Tai puiku, dar pažiūrėsim, ar pakaitinimo elementas gyvas. Paduosim 12 voltų į tuos juodus laidukus. Ir žiūrėsim, ar jisai šyla. Na, aišku, jis dabar jau biškį įšilęs, reiks palaukti, kol atvės. Dabar, kai staigiai atitrauksim, pavyzdžiui, tai turėtų labai greitai nukrist. Na, aš manau, kad galim drąsiai sakyti, kad mūsų lambda zondas veikia. Reaguoja čia, manau, irgi normaliai. Nes, sakyčiau, čia. Ta prasme, pats multimetras, manau, nėra toks greitas. Man atrodo, kad suprastų, kaip greitai čia viskas pasikeičia. Kaip matot, pasikeitimo reikšmė nėra greita. Nors, nu, žodžiu, esmė, kad su analoginiu biškį čia rimčiau būtų, manau. Nėra ką čia daugiau kaitint. Reikia pabandyti kaitinimo elementą, kai šitas atvės reikaliukas. Ir pamiršau paminėti dar paskutinį, kuris jau yra kitoks, tai yra vadinamas wide band sensorius. Jisai yra, taip sakant, rodo biškį tiksliau, tiksliau sakant, žymiai tiksliau ir jisai mato ne tik deguonį, bet ir visai mišinį, kažkaip, žodžiu, dabar pat biškį susimaišiau, bet esmė, kad jisai ne tai, kad tik tai deguonį rodo ten ir viskas. Nes su šituo, jeigu tarkim vyksta, nu, mūsų viena žvakė tarkim neveikia, arba vieną laidą mes atjungim, tai tiesiog neuždega mišinių. Tai kas gaunasi, tai tas vienas cilindras išstumia į išmetimą tą nesudegusį kurą ir orą. Ir ką mūsų lambda zondas matom, kad yra daug nesudegusio oro. Tai jisai tada sako kompui, kad yra per liesas mišinys, duok daugiau, tada duoda visur daugiau kuro, nors iš tikrųjų ne tame problema, o problema yra tame, kad tiesiog vienas cilindras nedirba. O atvaidentas, pavyzdžiui, jisai mato tą kurą nesudegusį irgi. Ir ta prasme, jis nerodo, kad yra per liesa dabar. Tai va čia yra vienas pliusas to wide bando, kitas dalykas, tai jisai rodo, nu, ta prasme, dideles ribas, ta prasme, kaip yra šitas rodo tik tai per liesą, nu, per liesą kažkiek, ar biškį per liesą, ar belekiek per liesą, jisai nerodo, jisai rodo per liesą arba per riebų, nu, ta prasme, per daug deguonies nesudegusio arba per mažai. O wide bandas irgi rodo labai daug, jisai, ta prasme, čia šitiek per liesą, labai daug, tai reiškia, reikia stipriai pariebinti ir panašiai. Tie wide band sensoriai yra gaidžiukai brangūs dar labai ir ta visa įranga realiai ten virš 200 eurų kainuoja. Taigi biškai bent jau man brango, kad tiem visiem projektėliam naudo tokį dalyką, kuris yra šiaip realiai reikalingas labai tam mišiniui stebėti. Tai aš pagalvojau, sugalvojau, kad panaudot paprastą šitą O2 sensorių. Deguonies matuoklį ir jisai nėra aišku toks, nu, ta prasme, profesionaliai, normaliai ten darant viską, tai jo tikrai nerekomenduojame, nes, kaip sakiau, ten tokie yra niuansai keli, bet aš panaudosiu jį ir galima labai pigiai apsieit. Pavyzdžiui, nusipirkau naują sensorių ten vieno laido, nes vis tiek man, kad stebėti ten tą dalyką, tai man vieno laido užtenka to sensoriaus ir jisai ten, žodžiu, nebrangus yra, ten virš 10 eurų kažkiek tai kainavo, NGK, na, tikrai geras ten sensorius, žodžiu, o šitie 4 laidų su pakaitinimu, vien dėl to, kad jį ir pakaitinimas žymiai brangiau kainuoja. Taigi tokį sensorių nusiperki, tada, vat, pavyzdžiui, ši čia mano kolega puikusis paskolino šitą reikalą, o čia yra, žodžiu, būtent skirtas šitiem paprastiem sensoriam. Ir, vat, jisai rodo, ta prasme, kur yra liesa, kur yra riebu ir kur normalu. Taip pat galima naudoti paprastą voltmetrą su rodyklė, nes su šitu jisai nespės biškai gaudytis, kaip ten yra. Tai žodžiu, paprastą voltmetrą irgi pagal rodyklę stebėti, čia lygiai tas pats galima sakyti. Tai mes pabandysim ant starleto pajungti šitą reikalą ir pastebėti, kaip ten kompas dorojasi su visais tais reguliavimais, ar jisai tikrai ten viską veikia, turėtų tą rodyklį taip šokinėti, kadangi kompas riebina liesina ir panašiai. Aišku, prieš tai reikia užkaitinti, kad pradėtų veikti. Taigi signalo mūsų laidas, kadangi yra mėlynas, jeigu neklystu, atrodo, kad jo, tai mums reikės vieną laiduką pajungti ten iš, nu, ta prasme, į sensorių, kiti čia yra maitinimo laidai šitam pačiam gaugui. Ir pažiūrėsim, taip pat mūsų kompakčiai reikia sureguliuoti kuro mišinį irgi CO, kad supranti praeitų viską.
Tai bandysim irgi įsukti laikinai tą, kur naują nusipirkau odų sensorių ir jį pasijungus ant šito pažiūrėti, kaip ten mišiniai, kaip kas ir sureguliuoti, gal pavyks. Ten dujas aš ką galiu reguliuoti, tai tik tais reduktoriaus slėgį, ta prasme dujų, tai taip. Kadangi ten jau mapas yra sukurtas tam kompakte, ta prasme vis tiek kažkada tai, kai dujos dėtos, tai ten sumapinu vis tiek ten tą kompą. Tai dabar tik tai, iš esmės tai tik tai reikia tik tai tą visą mapą aukštyn arba žemyn paleisti, kad būtų mišinys tinkamas. Tai pabandysime, žodžiu, taip ir padaryti, o tada atjungsim ir, žodžiu, jau ten kompas tegu savo bazinių varo be jokio sensoriaus, žodžiu, nieko ten blogo nebus. Taip pat galima tą pakaitinimo elementą pratestuoti varžą nusistačius ir nežinau realiai, ką čia turi rodyti, tiksliau kiek turi rodyti. Ir nežinau, ar čia yra gerai, kad jisai tiek rodo, bet esmė, kad jeigu, nu, jeigu kažką rodo, tai reiškia, kad jisai dar yra gyvas, tas elementas. Na ir pabandykim dabar mes jam dar duoti srovės, kad pažiūrėtų, ar jisai kaista. Ir taip, man malonu pranešti, kad pakaitinimas irgi veikia. Čia palaikius kokią 10 sekundžių, jau ši čia šilta tikrai pirštais paėmus. Štai ir įsivedim laiduką iš lemdo zondų. Dabar galėsim pastebėti, kas ten vyksta. Šiaip dėl šito laiduko, kurį įsivedžiau iš to lemdo zondo, tai nėra labai protingas sprendimas, ką aš čia darau, bet tiesiog tai yra žymiai paprastesnis. Nes, žodžiu, aš galėčiau tiesiog į vidų, kur ateina į saloną variklio kompas, tai ten į tą kompą vis tiek ateina tas va būtent signalų laidas, aš galėčiau ten pasimti, atsirinkti ten jį ir pasimti. Bet aš nelabai tos diagramos čia turiu, nelabai ten, žodžiu, nu, iš esmės tai biškį tingiu ieškot. Tai ir tuo labiau, kad man čia nereikia dabar visam laikui to ten žiūrėti, stebėti. Tai čia tiesiog tą laiduką tai paliksiu užizoliavęs, aišku, kad niekur nesiliestų. Ir kai reikia pasijungti, pasižiūrėti, kaip ten kas vyksta. Štai ir mūsų bjaurus setupas. Jungiam gabaritus ir matom, kad jisai puikiausiai veikia. Ką, bandom žiūrėti, kas čia bus. Aišku, čia jam reikia pašilt normaliai, kad čia kažkas vyktų, nes dabar rodys liesą mišinį, kol nepašilę. Bet kadangi yra pakaitinimo elementas, turėtų pakankamai greitai čia taip per minutę kokią, kaip sako žmonės. Žodžiu, važiuojam žiūrėti, kas čia bus. O, žiūrėkit, jau kyla. Čia net minutės nereikia. Šaunuolis. Tai dar vienas dalykas, kur aš nusipirkau be kaitinimo elementų, aišku, jisai kokie 20 eurų pigesnis yra. Tai jisai ilgiau pašyla, ta prasme nuo išmetimo dujų jisai turi, kol pašyla, tai ten pradeda tik tada veikti. Tas yra minusas. Ir kai mes, pavyzdžiui, jį instaliuojam, šiaip va tokiem dalykam, kokiem aš dabar va čia, šiaip žiūriu tiesiog, tai tada reikia kuo arčiau išmetimo kolektoriaus įstatyti. Čia kaip matot, va banguoja ta rodyklė smagiai, bet ne taip ir turi banguot. Kadangi, kaip sakiau, variklio kompas reguliuoja mišinį, kaip matot, mes kilnuojamės realiai aukštyn žemyn nuo tose ribose optimaliose. Tai reiškia, kompas kaip ir visai gerai čia gaudosi. Ir jeigu, pavyzdžiui, per liesą yra, tai jisai šiek tiek turi jį pasiriebint ir panašiai. Kas būna už minus gaziuko, turėtų būti šiek tiek riebu, taip ir yra. Reiškia, viskas normaliai dabar turi liesa būt, nes atleidom gazą ir visiškai kuro nepaduoda variklis. Jeigu vėl palaikom greitį, vėl įsijungia mums vėl optimalią normą laiką. Kaip ir viskas gerai, dabar pašildysim dar variklį, pažiūrėsim kaip ant šilto viskas dirba. Suprantate, dabar užspaudžiam iki galo gazą ir žiūrim, kas bus, kaip jis čia kur laikysis, aišku, ties riebiu, turėtų biškai laikytis. Yra. Viskas, sakyčiau, yra puikiai. Dabar dėsim į kompakčių mes tą lemdą zondą, kurį sakiau naują nusipirkęs. Ir lygiai taip pat mes viską žiūrėsim, tik tai, kad, nu, ne lygiai taip pat, rodyklė taip nešokinės, jinai bus plius minus tų lygiai važiuojant ramiai, kadangi kompas nieko nereguliuos, kadangi nebus pajungtas lemdo zondas į kompą, kadangi ten nedaug lemdo zondas dedasi. Nu žodžiu, mes mechaniškai reguliuosim tą reikalą su oro srauto matuokliais pagalba. Taigi tokį setupą galima labai nebrangiai pasidaryti,
čia aišku šitas geidžas, tai jisai biškį gal ir kainuoja, čia brangiausias turbūt reikalas būtų, bet šiaip galima, kaip sakiau, paprastą voltmetrą mechaninį naudoti, kurį aš užsisakiau iš AliExpress'o ten už kelis eurus. Tai kai jisai ateis, tada reiks pažiūrėti, kaip ten jisai rodo pagal kiek ten tų voltų, kaip ten kas gaunasi ir tokia kaip kalibracija gausis ir taip pat jums žinosit, kur yra optimalios ribos, tos galima būtų, taip sakant, nusistatyti. Ir visas setupas iki 20 eurų, o kur white bando kainuoja setupas kažkur, tai kaip sakiau, virš 200 eurų. Tai yra žymiai pigiau, aišku, kaip sakiau, šitas yra ir netoks tikslus reikalas, bet tokiem modam kaip mano, tai čia yra pilnos akys, nes kaip matyt klijo važiavo ir be tokių reikalų, tik tai papildomą purkštuką įsimetė į ten supranti, paskui tik tai kai jau beprotiškai daug slėgio užpučiau, tai tada aišku jau ten susiliesino ir viskas ten pradegė. Žodžiu, esmė tame, kad lietuviškiem biudžetam projektam, tai šitoks reikalas labai yra neblogas. Koks reakcijos laikas yra pagazavus, tai sakyčiau visai neįtikėtinas. Mūsų naujasis lambda zondas, kurį minėjau. Čia va štai kodukas dar jo, jeigu kam būtų įdomu, ar reiktų kažką panašaus daryti. Tai vėl pasilginom laiduką čia mes. Pasijungiam ir suksim į kompakčių dabar. Va, kaip atrodo mūsų nestaliuotas zondas. Na va, riedam su kompakčium. Bet kruizinant, tai biškį sakyčiau liesokai, jisai čia vidurkį tą daro, tai biškį reiks pariebint, manau. Nors aišku, čia CO tai tikrai praeitų dėl to, kad per liesas. Čia toks, šiaip jau, nu, bendrai paimant, tai kaip lambda zondo kompas yra aklas dabar, jisai grinai iš gamyklos parametrais dirba. Tai sakyčiau, labai neblogai, dabar asme, jie iš gamyklos sukalibravėtis, kaip ir aš, nu, ir kaip ir seniau žinojau, kad bent jau šitiem BMW'am, tai šitiem ir senesniem. Lambda zondas yra grinai kaip pagalbinis reikalas, jisai, nes būna kitos mašinos atjungi lambda zondą arba blokas lambda zondas ir viskas, jos ten nevažiuoja, netraukia, nedirba ir panašiai, o šičia visai normaliai, nu dabar aišku per liesą, kaip matom, minus gaziuko, sudaro riebu. Atsilupom srauto matoklis dangtelį ir čia turim srauto matoklis visą reikalą mechaninį. Žodžiu, dabar kaip padaryt, kad būtų riebesnis mišinys, tai reiškia, žodžiu, šiaip, kai gazo duodam, tai jinai tai pasislenka ir sako kompui, kad ateina daugiau oro, tada reiškia, reikia daugiau benzinų. Tai mes tada šitą, va, toksai šudukas per dantuką perstatysim vieną, šitaip, ta prasme, ir tada variklis galvos, kad ateina daugiau oro ir duos daugiau kurų. Tai mes taip ir padarysim, tiesiog per vieną dantuką pukštelsim. Na ir ką, dabar matom, kad kruizinant jau mūsų netoks liesas mišinys. Tai turbūt, kad viskas gal ir gerai netgi, kiek iš čia galvos kyl dabar.